gera, kai kažkas pasirūpina būtimi. Surask savo būties pagalbininką novastar.lt. Tik dabar pasinaudok nuolaidomis visai namų technikai. Tvarka būtyje, tvarka gyvenime. Elektronikos parduotuvė novastar.lt. Labas, aš Dominikas ir šiandien jums papasakosiu fronto naujienas, pristatysiu ilgametės Zbignevo Jedinskio bazaro nevaldymo chronologiją, pasvarstymus, kas ko nesako Putinui ir apie Lietuvoje viešinčią Danijos premjerę. Pradėsiu nuo gerų naujienų, bet jų nėra labai daug. Per pastarąją parą Ukrainos ginkluotosios pajėgos sumušė rusus Černichivo srityje. Taip, būtent ten, kur pasak Kremliaus pažadų, rusų neturėjo būti. Ei, bet jei rusai gali laužyti pažadus, ukrainiečiai gali laužyti rusų kaulus ir karinę strategiją. Jo, problema ta, kad dėl Rusijos apšaudimo Černichivo miestas liko be vandens, elektros, dujų ir šildymo. Kyjivas yra antrasis taškas, kur botoksinės kiaulės armija buvo žadėjusi sumažinti apsukas. Irgi netiesa. Didžiosios Britanijos gynybos ministerija praneša, kad orkai ir toliau laikosi pozicijų rytuose ir vakaruose nuo Kyjivo, nepaisant atskirų dalinių pasitraukimų. Čia galime laukti didelių mūšių. Gera žinia tik ta, kad rusai nevykdė jokių puolimo operacijų aplink sostinę pastarąsias 24 valandas, tačiau veikiausiai ir toliau laikys tolimiausias pozicijas bei bombarduos Ukrainos pajėgas bei gyvenamosius rajonus. Kaip sakė Zelenskis, jie pereigovorniai procesai, jie pradovžiuojate, ale це поки що слова, поки без конкретики. Taigi, sunku tikėti. Nuoširdžiai tikiuosi, kad rusų pažadai dėl Mariupolio yra tiesa. Rusijos gynybos ministerija skelbia ugnies nutraukimą Mariupolyje, kad įstrigę civiliai gyventojai galėtų išvykti. Ukraina teigia į Mariupolį pasiuntusi 45 autobusus civilių evakuacijai. Kalbant apie Mariupolį, čia gerų žinių kol kas nėra. Rusija stabiliai, bet brangiai stumėsi į priekį, tačiau iš turimos informacijos patvirtinti pastarųjų 24 valandų teritorinius pasikeitimus kol kas nėra įmanoma. Karo analizės institutas sako, kad Mariupolis kris artimiausiu metu, tačiau understandingwar.org žiūri optimistiškiau ir sako, kad tai yra mažai tikėtina. Dar viena nelinksma žinia. Pranešama, kad beveik pusė Ukrainos yra užteršta rusų sprogmenimis. Besitraukdami, subinės minuoja net kapinės. Būtent taip Putino pakalikai padarė Trostianice. Rusai toliau apšaudo Ukrainos miestus, civilius gyventojus ir daugiabučius namus. Naujausiomis žiniomis, atakos vyksta ne tik Ukrainos teritorijoje, bet ir iš kaimynės Baltarusijos. Rusijos kariai pradėjo naudoti Baltarusijos miesto Bresto oro uostą Ukrainos teritorijos apšaudumui. Be to, pranešama, kad Rusijos pajėgos rengiasi bombarduoti Odesą ir kitus Juodosios jūros pakrantės miestus kalibr raketomis. Luhansko regione Rusijos artilerija ir toliau vykdo apšaudimus, o per smūgį Lysičiansko kūro talpykloje kilo gaisras. Prorusiški separatistai rytų Ukrainoje pareiškė kontroliuojantis beveik visą Luhansko sritį ir daugiau nei pusę Donecko srities. Nuo Rusijos agresijos prieš Ukrainą pradžios jau daugiau kaip 400 tūkstančių ukrainiečių prievarta buvo išvežti į Rusijos teritoriją. Kol kas vienintelis šviesos spindulėlis šiame tamsiame Rusijos pradėtame kare yra tik Ukrainos pergalės ir derybos. Dvišalės derybos bus tęsiamos penktadienį nuotoliniu būdu. Na gerai, yra dar bent vienas kitas šviesos spindulėlis. Tu uždek švakutės, atsikvėpki lengvai. Laisvės TV organizuotos akcijos Atsisveikinimas su Voldemortu metu neleistas į Seimo, o paskui į jį patekęs tik kaip Seimo nario patarėjas, Zbignevas Jedinskis vėl bušavoja. Lenkų rinkimų akcijos narys nesuvaldė savo tamsių minčių srauto ir vėl prikalbėjo briedų. Zbignevas Facebook'e pradėjo nusikalbėti, kad Lenkija turėtų palikti Europos Sąjungą ir NATO bei regzti ryšius su Rusija. Tuo labai pasipiktino liberalas Eugenijus Gentvilas. Norėtųsi išgirsti Lenkų rinkimų akcijos kolegų Seime ar partijos pirmininko poziciją dėl Zbignevo Jedinskio pasisakymo. Lenkų atstovė Seime Rita Tamašūnienė, atsakydama Gentvilui diplomatiškai, vartėsi iš gaidžio, bet tiesiogiai nepasmerkė kolegos paistalų. Ji tik abstrakčiai kalbėjo, kad Lietuva yra visa teisė ES ir NATO narė, o mes stipriname savo poziciją šitose organizacijose. Komentarai papiktino ir Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen,
kurios nuomonė tokie komentarai yra nepriimtini. Tiems, kas kiek primiršo Zbignevą, priminsiu apie jo žygdarbius. Kai reikėjo Seime balsuoti už Lukašenką smerkiančią rezoliuciją, jis nusiplovė ir pavadino Baltarusijos diktatorių ginančių konstituciją. O dėl rinkimų, kuriais į valdžią pateko diktatorius, jis sakė taip. Mūsų aš neišgirdau nuomonė. Nė vieno argumento, nė vieno rimto argumento, nė vieno fakto, pagal ką mes sprendžiam, kad ten rinkimai buvo nelegitimus, ne? Kai reikėjo dalyvauti Lenkų kultūros festivalyje, Jedinskis ant scenos su gitara grojo Sovietų Sąjungos himną. O 2014 metais jis pasiūlė NATO bombarduoti Kijevą, kad būtų priverstinai įtvirtinta taika. Dar Jedinskis sakė, kad Lietuva neturi vykdyti savo įsipareigojimų NATO ir nedidinti gynybos biudžeto. Norit dar? Ok, važiuojam. 2018 metais jis teigė, kad balsuodamas už vaiko grobimo įstatymą, jis buvo paveiktas psichotroninio ginklo. Jausmas toks, kad jis visą laiką yra jo paveiktas. Na ir žinoma, kaip be melagienų skleidimo savo Facebook sienoje. Esmė tame, kad Lietuva turi žinoti savo herojus, o atėjus rinkimams į Seimą pasirūpinti, kad padugnės į jį nepatektų. Pabaigai video, kuriame Zbignevas virgdo gitarą. Geriau gitarą, negu mus. Pasirodo, savo aplinkos gąsdinimas, skirtinga nuomonė turinčių žmonių žudimas ir sėdėjimas už kilometro ilgio stalo su artimiausiais ministrais turi savo kainą. JAF ir Britų žvalgybos tarnybos praneša, kad Putino patarėjai bijo pasakyti jam tiesą apie karo Ukrainoje rezultatus. Negana to, jie bijo fiurerį informuoti ir apie tikrąjį sankcijų poveikį. Gal dėl to Putinas ir šneka nesąmonę, sakydamas, kad tos vakarų sankcijos mus visus tik suvienis. Ne pati gal smagiausia užduotėlė Putinui ką nors blogo pasakyti. Pranešė apie nesėkmę, o po to iki gyvenimo galo, savo arba Putino, turi tikrinti, ar apatinių niekas novičiokų neištepė. Britanijos žvalgybos agentūros direktorius Jeremy Flemingas šiandien pasakė tai, ką žmonės žino jau nuo pat karo pradžios. Putinas pervertino savo kariuomenės pajėgumus pasiekti greitą pergalę. Vienas JAF aukšto rango pareigūnas tvirtina, kad tarp Vladimiro Vladimirovičiaus ir gynybos ministro Šoigu dabar nuolat tvyro įtampa. Ir ne ta atostoginė seksualinė, kuri tvyro šiuose nuotraukose. Dabar beliks sulaukti, kuriam iš šių vyrų pirmam pasireikš širdies nepakankamumas arba kuris nuspręs nusišauti. Flemingas taip pat perspėjo, kad kibernetinės atakos iš Rusijos tebėra grėsmė. Anot jo, žvalgyba mato požymius, kad Rusijos haikeriai ieško taikinių šalyse, kurios prieštarauja jų veiksmams. Hei, čia gimęs. Tiesa, kaip sako žvalgybos agentūros direktorius, net jei patarėjai bijo pasakyti Putinui tiesą, režimui vis tiek turi būti visiškai aišku, kas vyksta ir koks didžiulis yra neteisingo įvertinimo mastas. Ir viskas, ką dabar galiu įsivaizduoti, tai bunkerį sėdinti Putiną. Viena, apgautas ir likusi be jokios pergalės Ukrainoje. Ir net pro langą negali pažiūrėti, nes bunkerį nėra langų. Lietuvoje vieši Danijos premjerė Mette Frederiksen. Jie atvyko aptarti saugumo situacijos regione. Vakar premjerė aplankė čia dislokuotus Danijos karius. Vizito išvakarėse Danija paskelbė pasiruošusi atsiųsti 800 karių turinti batalioną į Baltijos šalis. Ačiū. Vėliau Danų premjerė patikslino, kad ši karių grupė bus dislokuota Latvijos teritorijoje. Paldies, biški ačiū irgi, bet biški mažiau. O dabar grįžkim prie vizito. Ryte Mette susitiko su Ingrida Šimonyte. Po susitikimo mūsų premjerė kalbėjo, kad civilizuoto vakarų pasaulio pareiga yra visais įmanomais būdais padėti Ukrainai, kuri už tą civilizuotą pasaulį dabar ir kovoja. Užtikrinti, jog nuostoliai ir kaina, kurią Ukraino žmonėms reikės sumokėti, būtų kaip įmanoma mažesnė. Kalbėdama apie Kremliaus pažadus atsitraukti nuo Kyjivo ir kitų miestų, Ingrida sakė. Visą tai galima bus vertinti tik pagal darbus, o tikrai ne pagal žodžius. Ji pabrėžė, kad jokiais būdais negalima švelninti Rusijai taikomų sankcijų. Spaudimo, ne tik, kad nesumažinti spaudimo dėl tų karo nusikaltimų, kuriuos vykdo Kremlius, bet dar labiau jį didinti. Taip, taip.
imperializmo persmelkti mūsų negerbiami kaimynai. Diržus, jei tokius dar turėsit, teks susiveržti labai ilgam. Danijos premjerė pritarė šiam požiūriui. Turime ir toliau diskutuoti, kaip netgi stiprinti sankcijas Rusijai, visiškai sutinku su jomis. Vėliau Frederiksen lankėsi prezidentūroje, kur, aišku, kalbėjo su Gitanu. Prezidentas dėkojo Danijos premjerai už karinę pagalbą Lietuvai ir Baltijos šalims. Dėl tokių sprendimų žinome ir pasitikime, kad mūsų sąjungininkai yra su mumis ne tik žodžiais, bet ir konkrečiais veiksmais. Ir, aišku, irgi paragino nenuimti kojos nuo visų greičių lekiančios sankcijų Rusijai mašinos greičio pedalo. Penktas sankcijų paketas turi suduoti maksimalų smūgį Kremliaus režimui. Nebegalime taupyti priemonių ir laukti, nes nusikalteliai turi jausti savo veiksmų pasekmes jau dabar ir čia. Prezidentas priminė, kad teroristinė valstybė nesibodi savo ilgą dujų vamzdį naudoti Europos šantažui. Tad gal jau pats metas būtų to vamzdžio atsisakyti. Bet geriau, kaip sakoma, vėliau negu niekada. Tiesa, prezidentas ragina atsijungti ne tik nuo rusiškų dujų, bet ir nuo rusiškos elektros. Ir tai padaryti kaip įmanoma greičiau. Spėju, kad siūlys iki mindauginių bent 7% atsijungti. Aš aišku, čia nevykusiai jokauju, bet prezidentas pasakė visai gerą mintį, kurią dabar aktualu išgirsti kiekvienam. Karui vykstant jau daugiau nei mėnesį. Vakaruose pradedamas jausti tam tikras pripratimas ir nuovargis. Negalime to leisti. Turime išlikti budrus ir tęsti šią kovą prieš agresorių draugę su Ukraina. Tai to visiems ir linkiu. Slava Ukraina! Blitz naujienos. Klaipėdos suskystintųjų gamtinių dujų terminalo nepakanka patenkinti visų Baltijos šalių dujų poreikio. Premjerė Ingrida Šimonytė teigia, kad šią problemą būtina spręsti. Pasak jos, reikia įvertinti Baltijos šalių dujų vartojimą, galimybes jį sumažinti bei tiekti dujas į kitas valstybės. Sparčiai kylant energetikos išteklių maisto ir kitoms kainoms, papildoma valstybės parama šiemet bus skirta mažesnės pajamas gaunančioms ir jautrioms visuomenės grupėms. Pasak finansų ministrės, antiinfliacinėms priemonėms numatytos papildomos lėšos atsispindės patikslintame valstybės biudžete. Skaistė patikino, kad be kita ko šalies finansų padėtis tikrai kontroliuojama. Komikas Krisas Rokas pirmą kartą viešai pasirodė po skandalingojo Vilo Smito antausio. Jis gerbėjams sakė, kad vis dar bando suprasti, kas nutiko. Taip pat Oskaro organizatoriai tikina, kad po incidento per apdovanojimų ceremoniją Smito buvo paprašyta palikti salę, bet šis atsisakė. Rengėjai patikino, kad aktoriui pradėjo drausminę procedūrą. Jeigu dar neskyrėte niekam 1,2% nuo deklaruojamų pajamų, skirkit mums, please, nes jūsų parama leidžia mums veikti. O dabar pristatau jums fotogeniškiausią driežą. Tiek driežų šią savaitę. Ačiū jums, tiek žinių.